Kauno Žalgirio krepšininkai savaitgalį nušovė du zuikius, iškovojo Lietuvos krepšinio federacijos taurę bei sėkmingai pradėjo pasiruošimą Eurolygos top 16 turnyro penktojo turo rungtynėms su Tel Avivo Maccabi. Neveltui po finalinių rungtynių žalgiriečių strategas Aleksandras Trifunovičius pažymėjo, kad tai buvo Eurolygos lygio rungtynės. O Mantas Kalnietis, kalbėdamas apie gynybą pirmoje rungtynių pusėje, sakė, kad ji buvo beveik tobula. Galbūt buvo ten tokių klaidelių, ten neatsitverti kamuolį puolime keli, bet šiaip gynybą praleisti 17 taškų, tai ką treneris akcentuoja ir dar daugiau mes turbūt išpildėm pradžioj. Nes, sakau, tik tai mūsų nusiteikimas galėjo įtakoti tokį skirtumą. Mes galim tai gintis, tik tai kartais mūsų tas atsipalaidavimas ar nesusikoncentravimas lemia tą, kad mes to neišpildom. Pirmą rimtą apdovanojimą savo karjeroje iškovojo Vytenis Lipkevičius, kuris antrajame ketvirtyje pradėjo įspūdingą Žalgirio atkarpą, pasibaigusi rezultatu 21-0. Metimas iš po krepšio, perimtas kamuolys ir tritaškis aidint finaliniai sirenai. Turbūt gal antras kėlinys, kad ten vidury kėlinis tokia padarė atkarpą didelį ir toks jausmas, kad perlaužintas rungtynės į savo pusę. Jau jie prarado tikėjimą toks savo jėgomis. Manau, ten ir buvo lūžęs rungtynė. Po to antrojo kėlinio žalgiriečiai jokavo tiek ant atsarginių suolo, tiek aikštėje. Tomas Delininkaitis po vieno sėkmingo epizodo komandos draugus pralinksmino išgazdindamas 28 kg su save sunkesnį varžovą. Bandžiau įbauginti. Ne, emocijos lėjosi per kraštus, gavusi taip, tokia situacija. Nieko ten išgazdinti nenorėjau, ką aš galiu išgazdinti. Žalgiris antrus metus iš eilės tapo LKF taurės laimėtojais. Visi, skaitant ir komandos kapitoną, geriausių turnyro žaidėjų pripažinta Paulių Jankūną, pripažįsta, kad finalas be Lietuvos ryto nebuvo tikras, tačiau Žalgiriui jis buvo pavykęs. Nenoriu sumenkinti vieno žvaigždės, bet ko mes su rytu. Tos dvikovos yra, kaip sakant, žurbutinės, visi jų laukia, šiais metais buvo kitaip, bet ką padarysi, kaip sakant, rytas, ne rytas, žvaigždės išėjo į finalą, jos to vertas ir finalas, manau, kad tiek šiais metais, tiek pernai metais pavykės. Jau šį ketvirtadienį Tel Avive žalgiriečių laukia lemiamos Eurolygos rungtynės su Maccabi klubu. Tik pergalė Žalgiriui išsaugotų galimybės kovoti dėl patekimo į top 8. Aurimas Budraitis, Vytautas Juknys, Sport 1 žinios plus Kaunas.